suffering or not, our vow still is to save all beings. Ar mes patiriam kančias ar ne, ar mes esame šalia tų, kurie kenčia ar ne, mūsų įžadas yra išgelbėti visas gyvas būtybės. So, that is the one thing I wish were in the Shinshin name. Tad yra vienintelis dalykas, kurio man reikia Shinshin Min. Are there any other questions? Ar turite dar klausimų?